Na, ne viskas gerai. Labai džiaugiuosi pergalė, labai džiaugiuosi kovingumu. Ypač trečiam, sakykim, kėlinukį, kai pralošinėjom 10 taškų, ketvirtam mes matėm mūsų energiją, sužaidėm gerai ne tiek polime, kiek sužaidėm gerai gynyboj. Puikiai susigynėm paskutinę minutę ir tas mane džiugina. Tai rodo, kad mes galim žengti toliau. Aišku, šita pergalė mums buvo labai svarbi vien dėl to, kad žaidėjai pasijustų kažkiek drąsiau, nes po pralošimo, na sakykime, po pralošimo, bet neišėjimo į Europos taurę, komandoj vyravo tokios nelabai geros nuotaikos, plus mes žinom, šiuo metu mes turim Gudaitį susižeidusi Jomantą, Jomantas praktiškai po dviejų treniruočių sužaidė puikiai, mes praradom Gailių, mes praradom, sakykime, Loganą, kuris buvo varikliukas šitoj komandoj ilgi tol, kol jis žaidė, kol į Italiją nesinorėjo išvažiuoti. Ir nėra sunku grįžti, morališkai nėra sunku grįžti į tą lygį, kad galėtum žaisti lygiai su, sakykime, net nekalbu apie Žalgirį, su Lietkabeliu, su Utena, kurios tikrai puikų sezoną turi šiemet ir Europos taurėse, ir Lietuvos čempionate. Yra puiki komanda Neptūnas, kur vėlgi atsipalaiduoti negali. Taip, kad šis žingsnis, ką mes šiandien padarėm, tai pirmas žingsnis į gal didesnius tikslus ir aš manau, kad žaidėjai įgaus daugiau pasitikėjimo savimi. Na ir dirbsim šią kryptim. Treneriai, po paskutinių rungtynių su Lietkabeliu kritikavot komandos charakterį. Šiandien esat patenkintas jo? Taip, šiandien, vat, ką aš ir norėjau pasakyti, taip mums nesisekė. Sakykim, antro kėlinio pradžioj paėmėm antrą minutę, nes mačiau, kad slysta rungtynės iš rankų. Vis tiek niekas nepasikeitė, minutės neturėjom ir ko pasakoja, pralaimėjom antrą ketvirtį 10 taškų skirtum. Na, bet, sakykim, trečią, ketvirtą kėlinį mes pamatėm charakterį ir šitą charakterį mums, manau, norėčiau nieko nepeikti šiandieną, bet aš galvoju, kad Jomantas įnešė tos energijos ir aišku, Tayloras Braunas, jūs matėt, jisai ir šoka, ir bėga, ir ginasi. Ir šitokio žmogaus mes ieškojom, jo pirmos rungtynės, aš galvoju, kad mes turim gerą rezervą ir šansus žaisti geriau, greičiau. Jau beveik mėnesį treneri dirbate Lietuvos ryto klube. Kokias išvadas galima daryti per šitą laiką? Na, visų pirma, sakysim, aišku, yra sudėtinga atėjus tiek pasikeitimų, tiek traumų kažką ekstra padaryti. Mes žengiam žingsnis po žingsnio, mes treniruojame skirtingai, greitinam žaidimą, kietinam gynybas. Ir tas užima laiko. Ir aš galvoju, kad, vat, kaip ir minėjau, ta kryptim dirbsim, suagresyvinsim gynybas pilną aikštę, nes kitaip šiais laikais nebegali žaisti, negali laukti, ar tau įmes ar neįmes. Na, aišku, mėnesis, kas tas yra mėnesis? Po mėnesio nėra 3 savaitės, bet jeigu turėti įdirbį, sakykime, Utena, tą įdirbį susireikia turėjau turbūt trečius metus. Sakykime, Klaipėda su Adomaičiu turi irgi jau antrus ar trečius metus. Na, antrus metus turi, sakykime, ir Maskvytis su Lietkabeliu. Taip nėra paprasta ateit per mėnesį padaryti ir, aš sakau, anksčiau man tekdavo kovoti su Madrido Realu, su Panathinaiko, su Barcelona, dabar reikia kovoti su Neptūnu, su Žalgiriu, sakykime, su Utena, su Lietkabeliu ir tai yra. Nu, yra tokia realybė dabar ir man reikia padaryti iš to komandą. Vadovai tikisi, žiūrovai, gerbėjai tikisi iš manęs. Ir aišku, tai didelė atsakomybė, didelis iššūkis man pačiam, bet aš pasiruošęs dirbti ir galvoju, kad komandą mes pakelsime aukštesnį lygį. Šiandien per du kėlinius Juventus pelnė 51 tašką. Kas negerai su Lietuvos ryto gynyba? Taip, mes turėjom problemų, aišku, ne visada gali žaisti. Drew Gordonas visas 40 minučių, mūsų, sakykime, Jucikas truputėlį šiuo metu netitinka tų reikalavimų, kokius aš norėčiau matyti. Antrą ketvirtį mes praleidom 32 taškus, bet aš džiaugiuosi, kad mes ketvirtą ketvirtį leidom įmesti man beros 16 taškų. Tai yra geras rodiklis ir aišku, yra ant ko dirbti, galim ženkliai pagerinti mūsų aktyvumą, ženkliai pagerinti pick and roll gynybą ir tą reikia daryti, nes kitaip nieko nebus.